Labą dieną. Sveiki atvykę į pamoką po atostogų. Prailgintų šiek tiek. Manau, jūs dabar nusiteikę mokytis. Ir pabandysime mes su jumis mokytis nuotoliniu būdu. Taigi, kaip pamenat, mes su jumis kalbėjom apie aprangą. Apie tai, kaip mes su jumis atrodom, kaip mėgstam rengtis. Turim platų žodyną aprangos. Ir be abejo, prieš pamoką jūs pirmiausia atsiverskite žodyną ir pasikartokite žodžius. Šios pamokos tikslas bus be klaidų pasakoti apie savo išvaizdą, apibūdinti savo stilių. Kaip matot, prisiminsime, pasikartosime senesnius dalykus. Taigi, prieš atostogas mes su jumis išmokome pristatyti savo aprangą dviem būdais. Kaip aš vadinu, dviem konstrukcijom. Pirma konstrukcija – jie našu, jie nadyvaju, aš dėviu, aš nešiuoju. Ir jie hažu, jie bivaju, byl. Aš vaikštu apsirengęs, aš esu apsirengęs. Pirmoje konstrukcijoje keičiasi tik moteriškos giminės daiktavardžiai, jie gauna galūnę, visi kiti nesikeičia. O antroje konstrukcijoje po žodžio chadyti atsiranda prielinksnis v ir visi daiktavardžiai visų giminių gauna vienaskaitoje galūnę e, o daugiskaitoje ach arba jach. Primenu, kad džinsai, briukiai, pirčiatkiai, šortai – tai yra daiktavardžiai, kurie turi tik tai daugiskaitą. Lygiai taip pat yra ir. Nu, panašiai yra lietuvių kalboje. Taigi, dar prieš atostogas mes su jumis mokėmės apibūdinti savo stilių. Todėl prašymas, pavartykite savo sąsiuvinius ir atsiraskite ir tuos sakinius, kuriuos rašėte apie save, ir tuos sakinukus, kur rašėte apie savo stilių. Jums jų šiandien prireiks. O šiandien jūs turėsite išmokti pasakyti, kaip kas atrodo. Pradžioje mes prasibandysim ant šitų žmonių, kalbėsim apie tai, kaip jie atrodo. O po to, jau pamokos pabaigoje, jūs turėsite aprašyti save. Taigi, vadovėlyje puslapį 66, 10 pratimas. Atsiverskite jį ir pasižiūrėkite. Рассмотрите данные фотографии, пользуясь примером, и данными в рабочей тетради словами «Опишите внешность». Taigi, хочу из мусу нори, как с этой жоди из курьера апачуе, мяс апибудинтумем ваш жму. Она высокого роста, стройная, и аукшта и лекна. У нее длинные светлые волосы. Она в синих джинсах. Есть какие-то джинсы мерные. Он среднего роста, симпатичный. У него черные глаза, волосы короткие. Он в черных брюках, в белой рубашке и в черном пиджаке. Теги. Противился. Услопие 38. Юс красите. Aštunta ir devinta pratimus. Jūs, remiantis tomis žiniomis, kurias jūs įgyjote anksčiau, primenu, kad paprašiau pasikartoti. Ir tuo, ką dabar jūs matote, jūs turėsite atlikti šitos du pratimus. Pirmas, aštuntas pratimus. Lentelėje duotas žodžių bankas. Žodžiai. Jų keisti nereikia. Juos reikia įrašyti į tinkamą vietą, nepakeičiant. 12 taškų. Toliau jūs žiūrėsite į tuos žmonės, kurie yra prieš tai skaidrėje, vadovėlio 66 puslapyje. Pasirinksite tik tai du, visų nereikia. Ir su vėlgi su žodžiais iš banko jūs turėsite aprašyti, apibūdinti juos. Atkreipiu dėmesį, kad ana ji
стройная, высокая. Ir viskas, kas ką jinai turės, bus у нее. У нее длинные волосы, у нее синие глаза, у нее короткие волосы. Jis bus он среднего роста, он симпатичный, ir у него черные глаза, у него короткие волосы. Ir taip. 20 taškų už šitą darbą, už tuos du pratimus, kuriuos jūs atliksite, ir nuotrauką kokybiškesnė nei mano, jūs atsiųstumėt man, kad aš galėčiau įvertinti. Taigi, kartoju namų darbą. Remdamiesi 10 pratimų, jūs turite apibūdinti save. Ūgį, akis, plaukai, apranga, jūsų stilius, pasirašykite savo sąsiuvinį, kaip jūs manote. Fantazuoti galima. Ir į messengerio balso žinutę jūs man apie tai papasakosite. Ir įmesite man į messengerį. O pratybose atliktas užduotis jūs nufotografuosite ir įkelsite tamo dienyno laiškučius. Ir atsiųsite. Tai toks darbas kitai pamokai. Sėkmės.